Sveiki visi, čia Spektras Vandergės laidelė, mėgstamiausia monstrė. Ir šiandieną pas mus, kaip matote, labai tamsu, nes šiandieną viena iš merginų nugalės, o visos kitos grįš namo. Taigi, iš pradžių, koks šį kartą prizas? Šį kartą prizas bus nuostabioji šiukšliadėžė. Joje įdarytas toksai dalykas, kad šita šiukšliadėžė niekada nesmirdėtų. Jinai visą kvapą tiesiog į šiukšlės įgeria, kad nesmirdėtų. Bet šiaip paprasta čia šiukšliadėžė, bet jeigu kažkas taip, tai žodžiu. Ir šiandieną lemiama diena, kaip jau sakiau. Ir taigi, gerai, einu į šoną ir sakau vardus. Taigi, mergaitės, jūs suprantat, kad tik tais viena liks laidoje mano mėgstamiausia monstrė. Taigi, pradėkime. Pirmoji, kuri iškris, yra aš būsiu pirmoji. Sveiki visi, čia Kleo. Kleo, tai tiesa, tu pirmoji iškris. Ką? Tu pati pasakyk, kad tu pirmoji, nes tik už vieną monstrį pilnai balsavo visi žiūrovai. Ach, tu mažas! Visą laimę, tenais biškį Kleo užsigavo. Na gerai. Gerai, dabar mergaitės. Pradėsim laidą. Man labai didelė užuojauta Rošeliai, kuri palieka mūsų projektą. Aš palieku projektą. Na, taigi, mergaitė, visiems labai ačiū, kad balsavote už mane ir, tiesiog sudie jums. Aš jūsų tikrai pasiilgsiu. Sveikinu, Frenki, tu laimėjai. Ačiū jums. Au, užgriuvo biškį salė. O kodėl slepiat mano mėgstamiausią monstrą už skeris? Todėl. Ir kaip tik įdomiausia vieta. Taigi, mano šiukšliadėžė. O kodėl jinai taip smirda? Aš sakiau, kad jinai sugeria kvapą. Ai, tiek to. Svarbiausia, kad jau turiu prizą. Frenke, ką? Nepamiršk, kitą kartą tu turėsi atvykti su kita apranga. Gerai. Ir beje, Frenke, tu dar turi nuvykti į tą namą, kur gyvena Drakulaura. Gerai. Taigi, čia buvo Spektras Vandergės laidelė mėgstamiausia monstrė. Nepamirškite mūsų prenumeruoti ir spausti like. O dabar, ciao, Googles.